Santos, Buras de Santos, o Caúcas. Isso, Deus a Luca, diz que vai ter enchido a Susitiquema, por isso é o dia do Tchequistão. Ir mes atėmėm tą susitikimą, jau jau susitikti. Per tą susitikimą... Įsiklausykite, ką šlama giriu sažulai. Jūs niekad neišgirsit laisvės varpo, jeigu sieloje turėsit svetimų dievų, kurie jūsų mąstyseną iškraipo ir veda melo išdavystės keleliu. Mes žuvome. Mes prašom savo mirtimi, atbūskit, sesės, broliai, nuo... Vadovaujami jie kolų būrio vado apyvadžių liūtas. Jie kartu su savimi nusivedė į Anapilį ir 68 iš svarbiausių Lietuvos laisvės kovų sąjūdžio vadą. Dėl to jie jau prieš metus infiltravo KGB agentę Česę Meršriūnaitę, slapyvardžiu Tiesa, ir jinai okupantų vyriausybė tuo metu padarė išvadą, kad tokio metodo Lietuva kariautojams nepasisektų. Tai mūsų vado mielo nuopelnas. Mėlėji, šiandien mes jau 16 metų taip pat gavome. Man primins tave ir galbūt nerasiu niekad niekada tik švelnų pasrų. Man primins tave. Laukite, minutę, vadas. Vadas, taip, asmeniškai vaikai kviečia. Ar visi vaikai čia Raimundas? Drunga viena iš ryškiausių asmenybių visoje mūsų pokario metų rezistencijoje. Zigmas Drunga gimė 1904 metais. Tai patriotiškai nusiteikusių karininkų ir studentų. Ir turėjau du sektorius. Vienas buvo organizacinis, antras buvo veikiantysis ir buvo, tas veikiantysis buvo vadinami vanagai. Tai Lietuvos laisvės armijos vaidmuo ypatingai pokario metais dar buvo labai ryškus Aukštaitijoje ir dalyje Žemaitijos, bet Suvalkijoje. Tai partinis archyvas visada buvo ne archyvas, o aktyvas. Buvo ginkluoti, tai jokių civilių tenai nebuvo. Ir kautynės, kaip matote, čia tik iš kelių epizodų buvo aštrios ir žuvusių buvo kur kas iš priešo pusės daugiau nei partizanų. Tuo tarpu šis profesorius taip pat aiškina, kad štai partizanų žuvo 4 kartus daugiau nei NKVD kariuomenės. Tai tą akivaizdų tą melą, akivaizdžią klastą mes pamatėm visi čia dabar. Ir labai gerai, kad pamatė taip pat ir moksleiviai, jaunimas, kuriems tokie profesoriai arba mokytojai visi kabutėse. Senelis Sibire buvo, bet jie man nieko nesakė, bet aš paprasčiausia, kaip menininkas, truputį pajaučiau, nieko nesakydamas. Pradėjau daryti paminklus miškuose, tremtiniam. Ir labai džiaugiuosi ir dėkoju Antanui Lukšai, kur paprašė manęs padaryti paminklą jo
partizanui, kai aš vadinu, Juozui Daumantai, kur Veiveriuose jūs šiandien matyt. Irgi visam šitam rajone ir tekė ir visoje Lietuvoje, ir Vengrijoje, ir išvedant rusų dalinius, vengram tiesiog džiaugsmą suteikti šventą Jurgį padovanojau, kad rusų pagaliau kariuomenį išėjo iš Vengrijos. Visam šitam procese dalyvau nuo širdžiai ir po šiai dienai dalyvauju. Ir vėl neseniai aš įsikėliau sąjūdžio vėliavą, neseniai prieš savo 50-mečio. Per skausmą ir kraują vedi, iš kur šitas pyktis ir kelias.